Viskas, sakyk, tegul eina, tie tavo draugai namo. Atneškite dokumentą savo. Ar sakėjai jiems, ką rengtųsi reiti iš čia? Sakiau. Nesakėjai? Sakiau. Dabar atsidaryk duris ir pasakyk. Pasakyk. Davai visi, karočio, manatkės renkat namo. When you grow up in the hood, you got to claim the set. Yeah, it's not that you want to, but you have to. Don't be a mark, 'cause niggas might laugh. Yeah.